Tomai, kaip jūs vertinate šitas rungtynes? Gerai, laimėjom. Kokie minusai, kas nepatiko? Daug minusų, daug broko žaidime, daug, per daug klaidų, per daug blogų sprendimų. Kaip naujoko žaidimas Rašauno Bratuso? Kol kas labai patenkinamai. Labai patenkinamai. Jis kovoja, galima sakyti, tokią konkurencinę kovą su Fischeriu. Galima taip įvardinti? Nemanau, kad jis kovoja. Fischeris turi su mum sutartį iki galo. Jis atvažiavo bandomam laikotarpiui. Mes norim, kad Fischeris kiltų mum ir padėtų duotų papildomą impulsą polime. Šiandien nelabai gavosi nei vienam, nei kitam. Taip pat žiūrėsim, ieškosim būdų, galimybių ir formos. Jūs po rungtynių prieš Panevėžio Lietkabelį sakėt, kad reikia dar daug dirbti, bet žaidimas gerėja. Dabar penktosios rungtynės, penktą pergalę iš eilės. Lietuvos ryto komanda žengia į priekį? Manau, kad esam kol kas dar vietoje. Mes esam vietoje džiugu dėl Gailiaus, dėl to pačio Jomanto, dėl Logano. Lyg tai Gudaitis grįžta į buvusią formą, buvo truputį liga, taip kad visus žaidėjus bandom gaivinti. Dar Drew Gordonas nefunkcionuoja, daug klystam, taip kad daug kur yra kur tobulėti, yra potencialo, tą bandysim ieškoti ir per treniruočių procesą, nors jis dabar sutrikęs, nes daug žaisti reikia, taip kad bandom kažkaip tai regeneruotis ir žaisti ir ieškoti tų savų persvarų, pliusų ir tą potencialo išnaudojimą per žaisdami varžybas, tai ne vis laik gaunasi, reikia vis tiek treniruočių proceso, bet esam tam keli. Savaitgalį laukia rungtynės su Kauno Žalgirio komanda. Faktas, kad dar nespėjote analizuoti žalgiriečių, bet dabar pirmos mintys jau apie Kauno Žalgirio komandą. Yra kažkokios? Nėra minčių dar. Kol kas mintys apie šitas rungtynės, nes jos pasibaigusios, nes jos irgi buvo sunkos. Patys susikomplikavom, su trim iš eilės klaidom, leidom Prienam grįžti į žaidimą. Patys metam daug tritaškių, bet Prienai pasirodo dar daugiau metų, taip kad buvo įtemptos rungtynės, o apie Žalgirį pradėsim galvoti netrukus.